Žaidimų balsas pristato. Kompanijos Speedlink produkcija po truputį užkariauja Lietuvos rinką. Svarbiausias šio gamintojo pliusas yra tai, kad kokybišką produkciją gauname už mums įkandamą kainą. Visa eilė specialiai žaidėjams skirtų gaminių maloniai stebina. Šiandien ant mūsų stalo atsidūrė net du naudingi įrenginiai, kuriuos skubame parodyti ir jums. Pirmiausia, pažvelkime į klaviatūrą Wedges. Ši juodoji gražuolė savo išvaizdą, galimybių gausa ir kokybė jau spėjo užsitarnauti vietą gamerių širdyse. Visgi prieš pačiupinėdami dailų plastiką viską pradėkime iš pradžių. Wedges pakuotė pagaminta iš tvirto kartono ir nuspalvinta standartinėmis įmonės juoda, raudona, balta spalvomis. Priekinėje pusėje rasime ne tik įrenginio foto, bet ir svarbiausia informacija apie būsimą pirkinį. Pavarčius dėžutę aptiksime kiek smulkesnių, labiau patyrusiems žmonėms skirtų detalių. Bet užtiek žvalgytis į paviršių, laikas pažiūrėti, kas viduje. Vos pravėrus šį kartono namelį, mus iš karto pasitinka du priedai. Tai vartotojo gidas ir kompaktinis diskas su tvarkyklėmis. Nenumeskite šių niekučių į šalį, nes jų tikrai prireiks. Bet apie tai vėliau. Dar po kelių sekundžių klaviatūra patenka mums į rankas. Žinkite, Wedges išvaizda kiek primena superherojus Batmano tematiką. Šis šikšnosparnis tikrai išsiskiria iš pilkos maigyklių minios. Iš viso rasime 84 standartinius ir dar 11 laisvai programuojamų mygtukų. Kiekvienam šių mažylių galime priskirti kokį tik norime veiksmą, o funkcionalumą praplečia makro komandų galimybė. Su visomis funkcijomis padės susidoroti vartotojo gidas ir programinė įranga. Kaip ir minėjome seniau, papildomų priedų tikrai prireiks. Vos tik pajungta į USB lizdą, ši gražuolė nušvinta it kalėdų eglutė. Tad mėgavimasis žaidimu tamsoje tampa tikra palaima. Kiekvieną mygtuką puikiai įžiūrėsite tiek dieną, tiek naktį. Apačioje esančios šešios įstrižos lemputės dar labiau papuošia naują draugą. Kadangi Wedges yra iš išskirtinai žaidėjams skirtos produktų linijos, tai WASD ir krypčių klavišai pabrėžti papildomų padailinimų. Čia tam atveju, kad netyčia nepasimestų. Kairėje pusėje rasite 5 papildomus mygtukus sužymėtus M1, M2, M3, M4 bei M5 simboliais. Pastarieji nudažyti pilka spalva, kad nesumaišytumėte su standartiniais klavišais. Jie yra pilnai programuojami, tad pagelbės daugelėje gameriams aktualių situacijų. Kiek aukščiau aptiksime 3 profilio mygtukus. Juk tai, kas tinka šaudyklėms, netinka MOBA ar RPG žanro atstovams. Yra net galimybė norimus profilius eksportuoti iš esamos sistemos į kitą kompiuterį. 2 metrų ilgio laidas padengtas medžiaginiu apsauginiu sluoksniu. Jis ne tik puošia šią įrenginio dalį, bet ir žinoma puikiai atlieka savo pagrindinę funkciją - saugo nuo pažeidimų. Paspaudimui reikalinga jėga ir atsako dažnis sureguliuotas laikantis aukščiausių standartų, kad žaidėjai jaustųsi kuo patogiau. Antrasis šios dienos žaisliukas atkeliavo iš tos pačios Speedlink gamyklos. Dekus. Tai taip pat į kompiuterinių pramogų gerbėjus orientuota prekė, o tai reiškia tik vieną - kokybė ir galimybės lenkia standartinius produktus. Dekus pakuotė nėra išskirtinė. Kaip ir visi Speedlink gaminiai, jį papuošta standartinėmis spalvomis, bei kiek pavarčius šį kartono namelį surasime svarbiausią informaciją apie jos gyventoją. Negana to, ant dėžutės puikuojasi ir kelis apdovanojimus minintys medaliai. Atidarius pagrindinės dureles galėsime akies krašteliu žvilgterėti į po apsauginius sluoksnius sėdinčią pelytę. Ten taip pat rasime kiek smulkesnę ir detalesnę informaciją apie dekus. Speedlink pakuotės turi vieną savybę - jos lengvai nepasiduoda. Užtruksite ne vieną minutę, kol iškrapštysite naują žaisliuką nepažįstami kartoninių sienų. Be pagrindinių pirkinio komplektacijoje rasime du priedus - tai vartotojo gidas ir kompaktinis diskas su tvarkyklėmis. Kaip jau minėjome kalbėdami apie Wedges klaviatūrą, šių niekučių geriau nenumesti į šalį. Įrenginys turi nemažai papildomų funkcijų, tad mažiau patyrusiam vartotojui būtina susipažinti su pradžiamoksliu. Dekus išvaizda tiesiog glosto akis. Tai be abejonės viena gražiausių Speedlink pelių. Dizaineriai nuo mūsų gautų riebų pliusą. Visgi patogumas irgi ne paskutinėje vietoje. Padėjus plaštaką ant pelytės, ji jaučiasi tarsi įkritusi į minkštą fotelį. Papildomi mygtukai, kurių yra 7, išdėstyti taip, kad greitai ir be didesnių pastangų juos pasiektumėme. Kiekvienam mygtukui galime priskirti norimą veiksmą ar pageidaujamą makro komandą. Kairėje esantys mygtukai standartiškai atlieka Next ir Back funkcijas. Poratuku pupsantis klavišas keičia profilius ir DPI. Bet kaip minėjome, visiems šiems mažyliams galime priskirti kokią tik norime komandą, tad mums atrištos rankos daryti tai, ką norime. Vos pajungus į USB lizdą, dekus nušvis įvairiausiomis spalvomis. Taip graži pelytė taps dar patrauklesnė. Papildomą klavišų pagalbą galima pakeisti profilį, kurių iš viso gali būti net 5. Kiekvienas profilis turėjo savo spalvą ir norimą nustatymų rinkinį. Dekus apačioje sėdi įsitaisęs galingas lazeris. Jo jautrumas viruoja nuo 400 iki 5000 DPI. 1,8 metro ilgio laidas papuoštas juodai raudonu medžiaginiu apsauginiu sluoksniu. Tai labai aktualu dažnai ir intensyviai naudojamiems produktams. Patobulinimų sulaukia
ir neatsiejama pelės detale tapęs ratukas. Jis ne tik apšviečiamas LED šviesa, bet ir išdailintas tam tikru protektoriumi, kuris leidžia lengviau atlikti pasukimus. Reziumuojant, galime pridėti, kad Speedlink Decus tai nuostabi pelė, kuris stebins vartotoją ne tik savo išvaizdą, bet ir galimybių gausa. Štai ir pažvelgime į juodą šikšnos pernivuečias ir galingąją Decus. Abu produktai ir toliau stiprina gerą Speedlink vardą ir tikrai yra savo vietą žaidėjų namuose. Tiek vienas, tiek kitas Lietuvos rinkoje kainuoja apie 40 eurų. Šiuos du kietai atrodančius giminaičius, kaip ir dauguma kitų žaidėjams skirtų įrenginių už gerą kainą, rasite tikrų gamerių restorane Food for Gamers. O mes tęsdami tradiciją dovanojame šiuos žaisliukus jums. Visas konkurso sąlygas rasite mūsų portale žaidimobalsas.lt.